Delfi TV žiūri, televizorių laimė. Labas vakaras, Delfi TV žiūrovai. Su jumis kaip ir kiekvieną vakarą žaidimas Delfi TV žiūri, televizorių laimi. Portale 100tv.lt jūs galite matyti visas žaidimo dalyvių atsiųstas nuotraukas. O juose matome, kokie gražūs yra jūsų namai. Tačiau taip pat kai kur matome, kad senai televizorių reikia pakeisti nauju Philips televizorių. Pažiūrėkime, kas šios dienos yra laimėtojas. Pasižiūrėkime. Ir tai yra Motiejus Kizas iš Vilniaus. Kuris, beje, žiūri būtent mus. Būtent mus. Taigi, Motiejui ir visiems vilniečiams linkėjimai. Norite laimėti ir jūs, štai ką reikia padaryti. Nufotografuokite savo televizorių sujungtų Delfi TV kanalu ir kelkite nuotrauką į 100tv.lt. Susitikime jau rytoj, tuo pačiu metu per Delfi TV. Ate. Delfi TV žiūri, televizorių laimė.